Įrašas truputį buvo nutrūkęs, padalinsiu į galbūt dvi dalis, ar po to sujungsiu į vieną. Visą tai tęsim toliau. Toliau. Čia beje. Taip pat. 14 punktų norėjau ir paminėti, kai yra pakankamas pagrindas manyti, kad gali būti padaryta nusikalstama veika, administracinė teisės nusižengimas ar kitaip sutrikdyta viešoji tvarka, taip pat vykdant karių paiešką, tikrint asmenų transporto priemonių krovinių daiktus, duomenis, nustatyti asmens tapatybę, taip. Karo policijos pareigūnas naudojasi šio įstatymo ir kitų įstatymų jam suteiktomis teisėmis tiek, kiek reikia jam pavestos pareigos vykdyti. Tai žodžiu gali viskuo naudotis ir turi pilnas teisės. 14 straipsnis. Karo policijos pareigūno pareigos. Iš karto šokom prie antro. Gali imtis neatidėliotinų ir būtinų priemonių užkirsti kelią karių ir kitų asmenų daromams nusikalstamoms veikoms, administraciniams nusižengimams ir kitiems teisės pažeidimams, įskaitant asmenų ne karinėse teritorijose daromas nusikalstamas veikas ir administracinius nusižengimus. Tai reiškia, kad gali vykdyti savo tyrimą ir daryti visus veiksmus visur, ne tik karinėse teritorijose. Tai šitą pastraipą įgalioja jį dirbti ne vien karinėse teritorijose. Kaip jau minėjau prieš tai, kur čia yra paminėta, tai dar kartą patvirtina, kad gali imtis bet kokių veiksmų visur. Tai jo. Einam prie antro skirsnio. Prievartos ir šaunamųjų ginklų panaudojimas. Va čia va prasideda pats gražumas. Kuo toliau, tuo gražiau. 15 straipsnis. Prievartos rūšis ir jos panaudojimo sąlygos. Pirmas. Karo policijos pareigūnas turi teisę panaudoti prievartą, kai būtina užkirsti kelią teisės pažeidimams, sulaikyti jos padariusius asmenis ir kitais atvejais saugomas ir gindamas asmens, visuomenės, valstybės teisėtus interesus. Nu, kaip ir normalu, nu, vis tiek karininkas, jis, nu, gali panaudoti tą prievartą. Nu, kaip ir nieko, tęsiam toliau. Prievartą galinti sukelti kūną sužalojimų ar mirti gali būti naudojami tik tiek, kiek to reikia tarnybiniai pareigai įvykdyti ir tik po to, kai visos įmanomos įtikinimo ar kitos priemonės nebuvo veiksmingos. Ok, netgi gali sukelti mirtį ir tai gali būt leidžiama, jeigu kitos priemonės nebuvo. Kokios tos kitos priemonės yra? Prievartos rūšį ir jos panaudojimo ribas pasirenka karo policijos pareigūnas, tai jis gali, reiškia, jūs mušti tiek, kiek jam atrodys reikiama. Atsižvelgdamas į konkrečią situaciją, teisės pažeidimo pobūdį ir į individualias pažeidėjo savybės. Ok. Kaip ir viskas supratot, nes čia matosi, kad jam duodamos visas teisės žaloti įtariamąjį ar asmenį, kuris galbūt net tik įtariamasis ir tiesiog nėra net nusikaltėlis. Naudodamas prievartą, karo policijos pareigūnas privalo stengtis išvengti sunkių pasekmių, bet jam vis vien, jis privalo, bet jam suteikiamas vis vien yra visos teisės dubasinti asmenį
pagal savo nuožiūrą. Bet jis privalo stengtis. Stengtis. Tas žodelis stengtis man labai, labai gražiai skamba. Okay, aš irgi daug stengiuosi, kad jis mane išeina, bet aš stengiuosi, kaip žmonės sako, o aš stengiausi, bet man nu, tiesiog taip neišėjo padaryti taip, kaip tu norėjai. Tai taip pat, karo policininkas privalo stengtis, nu, visi stengiamės. Karo policijos pareigūnas šio įstatymo numatytas atvejais ir tvarka gali panaudoti psichinę ar fizinė prievartė, šaunamą ginklą ir sprogstamas medžiagas. Okay. Nu, turi galimybę, gali naudotis, aišku. Prieš naudodamas fizinę prievartą arba šaunamą ginklą karo policijos pareigūnas privalo įspėti asmenį apie tokį ketinimą, suteikdamas jam galimybę įvykdyti reikalavimus. Tai va, jeigu liepia jums gult ant žemės ar šokinėti ant vienos kojos, jūs to nepadarėt, tada gali būti naudojama fizinė prievarta. Toliau. Išskyrus atvejus, kai delsimas kelia grėsmę karo policijos pareigūno ar kitos žmogus gyvybei ar sveikatai. Arba toks įspėjimas yra neįmanomas. Tiesiog viskas labai greitai vyksta. Jam nėra laiko įspėti, tai gali iškart vožti jums per makaulę. Karo policijos pareigūnas, jeigu jis su savimi neturi specialiųjų priemonių ar šaunamąjį ginklą, gali panaudoti kitas pagalbinės priemonės. Būtinas kėsinimusi atremti ar pavojų šaltinį likviduoti. Taigi gali naudoti kumščius, gali naudoti akmenių, gali naudoti, nu, žodžiu, kitas pagalbinės priemonės. Tos pagalbinės priemonės nėra įvardinimas, tai gal lazdas, kur turi, gali dubasyti ir, žodžiu, pilnos teisės duotas dar daryti, ką nori. Penktas, karo policijos pareigūnas panaudojus prievartą, nepažeisdamas šio įstatymo reikalavimų. Tai va, šio įstatymo reikalavimai yra, jis gali daryti bet ką ir jis nieko nepažeidžia. Ir padarė žalą įstatymų saugomos vertybės. Ir jisai tiesiog net neįtraukiamas į atsakomybę. Pažiūrėk, jokios atsakomybės. Gali daryti, ką nori, ir tau jokios atsakomybės. Okay, čia gan taip grėsmingai atrodo, kad gali viską daryti ir jokios atsakomybės nėra. Okay, liepsiu jums nors kojo šokinėti ir belė ką padaryti, jeigu jūs nesutinkat, jis gali daryti su jumis ką nori ir jam jokios atsakomybės. Gerai, kad dar nemini. Oi, korona šitą. Visų čia jos pilna. Žodžiu, neturi jokios atsakomybės, nes jam jis neįtraukiamas į atsakomybę. Tai kaip matome, įdomus reikaliukai. Čia dar ne viskas, kuo toliau, tuo gražiau. Einame, čia praleisiu, galite paskirti patys, nes jau taip daug laiko skyriu šitiem statymu. Toliau, einam prie 16 straipsnio, antros pastraipos. Sulaikydamas teisės pažeidimą padarėsi asmenį, taip pat viešoje tvarka ar tvarka karinėje teritorijoje pažeidžianti asmenį, tai karinė teritorija ar bet kur vykdoma karo policininko užduotis, nes jisai gali bet kur vykdyti, ne vien karinė teritorija, kaip tai įgalioja kitas straipsnis, jau prieš tai, kur žiūrėjau, tai įgalioja daryti veiksmus ne tik karinė teritorija. Tai tęsim. Pažeis tvarką karinė teritorija, asmenį, jeigu šie asmenys neklauso karo policijos pareigūnų reikalavimų ar priešinasi jam. Tai gerai. Kai
Kėsinamasi į karinę teritoriją, kariuomenės kontroliuojamą ar saugomą objektą. Matai, dėmesį, kai kėsinamasi į karinę teritoriją, okay, kariuomenės kontroliuojamą ar saugomą objektą kontroliuojama, kaip sakiau, gali būti įvesta į miestą kariuomenė, tai reiškia, tą miestą kontroliuoja kariuomenė. Taip pat saugomą objektą, čia įvairūs objektai gali būti. Mačiau Skvernelio irgi pasirašytą įstatymų pataisą, kad nuo šiol galės Seimo nariai apsidrausdami, va dabar va, dėl šių įvykių, kad žmonės jeigu pradės protestuoti, kad juos galėtų saugoti karo policija. Įsivaizduojate, padarė pataisą, kad save apsaugoti ir kad valdininkus galėtų saugoti karo policija, turi teisę gauti ten kitą įstatymą, galėsiu pasianalizuoti, aš to nesiminu, galbūt atrasiu vėliau, bet ten yra rašoma padaryti pakeitimą, kad jie pasidarė tokią galimybę, kad juos gali saugoti pirmas 24 valandas, jie gali kreiptis į karo policiją ir gauti 24 valandų apsaugą, o jeigu ta apsauga reikalinga, gali būti ir pratesta. Tai jeigu jūs bandysite protestuoti ar kažką prie kokio deputato namų, tiesiog ten gali būti įvedama karo policija ir jūs visus su lazdom išvaikyti ir jie jokios atsakomybės neturi, bet pamatysite, netgi gali jūs šaudyti ir visą kitą, nes irgi suteikiamos teisės taip daryti. Toliau čia pamatysite, aš paaiškinsiu. Tai va. Ar saugomą objektą, transporto priemonę, šaunamąjį ginklą gali panaudoti sporstamas medžiagas, specialias ryšio, aktyvuosios ir pasyvuosios gynybos priemonės arba kito krašto apsaugos sistemos institucijų valdomo turtą. Gerai. Iš karto yra įdėta masinių riaušių ar grupinių veiksmų. Kokie tie veiksmai gali būti, tarkim, jūs susirinkus grupelėje, pasakyti savo nuomonės, kai, tarkim, kaip vadina, nesankcionuotas mitingas, tai yra toks labai prieštaraujantis dalykas prieš žmogaus konstituciją, kad žmogus turi teisę viešai išsakyti savo nuomonę. Bet jeigu jūsų savivaldybė ar tenai vyriausybė nedavė leidimo, ta prasme, leidimo pasisakyti, jūsų grupinis vadinamas veiksmas jau yra sankcionuojamas kaip, ta prasme, vertinamas kaip nesankcionuotų mitingų. Ir į kuriuos gali būti įtraukiama karo policija ir tai gali būti pažeidžiamas tvarka dalykas. Nes jūs be leidimo sumąstėte išsakyti savo nuomonę. Tai yra labai man nesuprantamas dalykas, kaip tai gali būti, jeigu jums valstybė leidžia atenais savivaldybė leidžia pasisakyti, tada jūs galite pasisakyti. Jeigu jums neleidžiama, tai jūs ir negalite nieko pasisakyti, išsakyti savo nuomonę dėl tam tikrų dalykų. Tai aš tikrai to nesuprantu. Nežinau, kaip tai bebūtų galima vertinti, bet mano atžvilgiu, mano nuomonė, tai tik mano nuomonė, kad žmonės turi turėti teisę, tai galioja žmonių teisė ir konstitucija išsakyti savo nuomonę. Gerai, masinių riaušių ir grupių veiksmus, kuriais pažeidžiama tvarka karinėje teritorijoje metu. Tai kaip suprantu, karinė teritorija gali būti traktuojama bet kuri teritorija, kur yra įvesta karo policija.
Esant tarnybiniam būtinumui yra stabdomos transporto priemonės, stabdinimas transporto priemonė, kita transporto priemonė ir ją blokuodamas. Toliau. Čia labai gražiai parodyta. Draudžiama naudoti kovinių imtynių veiksmus ir specialias priemonės prieš moteris. Jeigu jūs nuėjote į grupinį pasisakymą, prieš daromus valstybės nusikaltimus ir jūs esate moteris, jeigu yra akivaizdu, kad jos nėščios. O jeigu nėra akivaizdu, kad jūs nėščios, kas toliau jums gręš? Prieš asmenis, jeigu karo policijos pareigūnus žino, kad jie turi neliečiamybės teisę, tai draudžiama naudoti kovinius veiksmus. Jeigu akivaizdu, jeigu jūs esate nėščios, jeigu žino, kad turi neliečiamybę, taip pat prieš asmenis, jeigu akivaizdu, kad jie neįgali. Neįgalus, tai karo policininkas nusprendžia, aha, jeigu jūs esate neįgalus, tarkim, turite kažkokių sveikatos ydų, jūs nepastebi to, tai gali prieš jūs naudoti prievartą ir smurtą. Prieš nepilnamečius, jeigu jų amžius yra žinomas karo policijos pareigūnų. Nu, kai kurie jaunuoliai, nu, ta prasme, yra šiais laikais labiau suaugę ir atrodo pilnamečiai. Ir amžius tikrai sunkiai yra nusakomas, tai na, karo policija nusprendžia. Tai akivaizdu, neakivaizdu. Jeigu neakivaizdu, tai galima naudoti visokias priemones. Arba išvaizda atitinka amžių, išskyrus atvejus, kai asmenys, prieš kuriuos draudžiama naudoti kovinių imtynių veiksmus ir specifines priemones, priešinasi pavojingų gyvybių ar sveikatos būdo. Tai reiškia, jeigu nesvarbu, ar jūs esate pilnametis, ar nesate pilnametis, ar jūs moteris esate nėščia, nėščia, bet jeigu karo policijos pareigūno atžvilgiu jūs priešinatės, nežinau, kas yra priešinamasis, tai yra iki ko tas priešinimas yra vertinamas, bet jeigu pavojingas sveikatai būdu, tai gali būti dabar yra koronos situacija, kad jūs galite turbūt užkrėsti mūsų policijos pareigūną, tai jūs tikrinate jūsų sveikatą ir jūs gali bausti fiziniais veiksmais. Arba kai yra užpulta tokių asmenų grupė ir grėsia karo policijos pareigūno ar kitų žmogaus gyvybei ar sveikatai. Jeigu penktokų grupelė užpuola policininką, tai reiškia, jis gali naudoti specialius veiksmus, kovinius veiksmus ir panašiai. Tai koviniai veiksmai, tai yra smurtas. Tai yra smurtas. Dar toliau, dar gražiau. 17 straipsnis. Šaunamo ginklo panaudojimas. Karo policijos pareigūnas, kai kitos prievartos priemonės yra neveiksmingos, jeigu jau nebegali su jumis susitvarkyti, tai reiškia, kaip išimtinė priemonė turi teisę panaudoti šaunamo ginklo. Okay. Karo policijos pareigūnas turi teisę panaudoti šaunamo ginklo prieš asmenį tokiais atvejais. Gindamas save, kitą asmenį nuo pradėto ar tiesiogiai grėsinčio. Nu, nustatot jis pats, ar grėsia, negrėsia, ar gyvybei ir sveikatai kėsinamus. Nu, tai bet kokie veiksmai gali būti. Jūs apšauksite karo pareigūną, tai jį gali grėsti jo sveikatai, psichologinį būseną. Galbūt jį gali panaudoti, aš nežinau, kaip tai traktuot, bet taip yra. Sulaikydamas nusikalstamą veiką galimai, ar taip galimai,
Tai vėlgi įtariamas yra ne nusikaltėlis, tai yra įtariamas padarius asmenį, kuris aktyviais veiksmais vengia sulaikymo, jeigu kitaip jo neįmanoma sulaikyti, taip pat tais atvejais, kai asmuo atsisako įvykdyti reikalavimą ir pradėti padėti ginklą ar kitą daiktą. Okay. Nu, kaip ir normaliai čia viskas. Ne, jeigu turi ginklą, aišku, tai nu, policijos pareigūnas turi galimybę šauti žmogų. Tai čia aš neprieštarauju, nes jeigu puoli su ginklu ir turi gintis, tai turi jisai gintis. Nieko nepadarysi. Atremdamas karinės teritorijos kariuomenės kontroliuojamą ar saugomą objektų užpuolimą. Galima duoti ginklą pabėgimo, vykdant sulaikytą ir suimtą palydą. Karo policijos pareigūnas turi teisę panaudoti šaunamąjį ginklą prieš transporto priemonę ir gyvūnus, jeigu kyla pavojus karo policijos pareigūnams, kitą žmogų. Gerai. Draudžiama panaudoti, čia irgi labai gražiai parašyta. Draudžiama panaudoti šaunamąjį ginklą žmonių susibūrimo vietose, jeigu nuo to gali nukentėti pašaliniai asmenys. Okay. Prieš moteris, jeigu vėlgi, vėl tas pat, jeigu akivaizdu, kad jos yra nėščios, moteris būna nėščios iki 7-8 mėnesio, tai tikrai nebūna akivaizdu. Dažnu atveju pažįstu šeimų, kurios laukėsi 5-6 mėnesio, net nesimatė, kad jos nėščios. Tikrai, ir tai kaip taip galima. Gerai. Prieš asmenis, jeigu karo policijos pareigūnas žino, kad turi neliečiamybės teisę, okay. Taip pat prieš asmenis, jeigu akivaizdu, kad jie yra neįgalūs, vėl tas pats kartojasi, viskas tas pats. Prieš nepilnamečius, jeigu jų amžius žinomus karo policijos pareigūnas arba išvaizda atitinka amžių, išskyrus atvejus, kai asmenys, prieš kuriuos draudžiama naudoti šaunamąjį ginklą, priešinasi. Tai yra priešinamasis irgi gali būti traktuojamas kaip nepaklusimas jo duotiems nurodymams. Pavojingus žmogaus gyvybę ir sveikatai būdu arba užpuola tokių asmenų grupė. Ir šis užpuolimas kelia grėsmę. Tai gali tada naudoti šaunamąjį ginklą prieš visus. Karo pareigūnai, kitų žmonių sveikatai. Okay. Kaip ir matome, kokios teisės suteiktos, yra pilnos teisės naudoti viskuo, netgi šauti žmonės, nebus nusikaltimas. Karo policijos pareigūnas nesukeldamas grėsmės žmogaus gyvybei turi teisę panaudoti sprogstamas medžiagas, kad patektų į patalpas, kurioje daromi nusikaltimų veiksmai, keliantys grėsmę karo policijos pareigūnui ar kitų žmonių gyvybei ar sveikatai. Nu, taip, gali išsprogdinti, įeiti į vidų. Karo policijos pareigūnas turi teisę išimti šaunamąjį ginklą iš dėklo ir panaudoti, jeigu mato, kad konkrečioje situacijoje gali tekti ginklą panaudoti. Nu, gali pagrasinti šautuvu, netgi jį panaudoti, nes turi teisę. Einant trečią iš karto, karo policijos pareigūnas turi teisę panaudoti psichinę ar fizinę prievartą, jeigu sulaikomas ar sulaikytas asmuo bando panaudoti prievartą arba artinasi prie karo policijos pareigūno ir neklauso jo reikalavimo laikytis nurodyto atstumo. O, matot? Jeigu jūs neatpažinsite karo policininko pagal uniformą, ar jis neparodys jums ženklelio, ar neturės kažkokio išskirtinio ženklo, kad jis yra karo policininkas, jūs artinsite prie jo, neklausysite jo nurodymų, jis gali panaudoti prievartą prieš jus arba ginklą. Tai čia jau jokios išimties nėra, nes gresia
grėsia jam pavojus, nema. Jeigu panaudotos prievartos priemonės yra neveiksmingos, jeigu vis tiek jūs keliatės nuo žemės, jūs pargriovus, jūs gali šauti tiesiog į nugarą. Arba jų panaudojimas yra neįmanomas dėl asmens daromų veiksmų intensyvumo, o delsimas kelia grėsmę karo policijos pareigūno kito asmens gyvybei. Karo policijos pareigūnas gali panaudoti šaunamąjį ginklą. Na, ir šis įstatymas, skyrius šios straipsnio dalies, įsigalioja nuo sausio 1-osios. Garsas apsaugos į kariuomenę iki gruodžio 20 priima šį įstatymą gyvenant teisės aktus. Tai va, iki 21 gruodžio turi įsigalios ir pasirašė mūsų prezidentas Nausėda visiems šiems pakeitimams. Na, rezumė, kaip jūs matote, kad yra suteiktos pilnos teisės karo policininkams ir, kaip minėjau, karo policininkas kaip pagal įstatymus gali dirbti kartu su policija. Ir tai liečia ir mūsų policiją. Policijos įgaliojimus teisės aktus aš irgi peržiūrėjau Lietuvos policijos veiklos įstatyme. Nebuvo kažkokių labai didelių pakeitimų per šiuos metus. Visus šios teisės aktus ir įstatymus galite peržiūrėti oficialiame puslapyje jau policijos veiklos įstatyme. Numeris toks. Ir štai, tie įstatymai yra keičiami šiais metais. Karo policijos įstatymas buvo labai koreguojamas, labai keičiamas ir suteiktas labai daug įgaliojimų. Štai va tas įstatymas. Tai kaip jūs manote, kai aš įkėliau pirmą įrašą apie tai, kad policija galės naudoti, tai irgi tai liečia policiją, nes kaip sakau, jie gali dirbti kartu iš vien, gali būti siunčiamos karo policijos pajėgos bet kur negali, ko negalės padaryti policija, gali įsivelti karo policija, nes tai galioja Lietuvos teisės aktai ar įstatymai. Tai nežinau, pasakyti savo nuomonę, prašau tikrai pataisyti, aš paprastas pilietis, kuris yra susirūpinęs mūsų teisėmis. Čia teisės aktai yra ir įstatymai yra keičiami labai dažnai, ne vien Lietuvoje. Tie patys įstatymų pakeitimai buvo padaryti Lenkijoje, jau jie galiojantis, jie Lenkijoje gali tą patį daryti. Pažiūrėkite, kaip vyksta protestai Prancūzijoje ir be jokių įspėjimų karo policijos. Karo policininkai daro fizinius veiksmus Atsiprašau, ta korona tai sunkusi. Prieš civilius, kurie protestuoja ir nori pasakyti, išreikšti savo nuomonę, jie yra mušami ir be jokio įspėjimo, nes jų tokios teisės yra suteiktos, gali sužaloti netgi iki mirties. Matome situaciją Baltarusijoje, tai irgi taip pat yra daroma tenais ir per žinias juokiasi ir visai kritikuoja jų veiksmus, kad yra taip elgiamasi,
ir pažeidžiamas žmogaus teisės, tai na, nežinau, tai tie patys įgaliojimai buvo padaryti šiame įstatyme su šiais pakeitimais, kad karo policininkas turi pilnas visiškai teisės ir jūs negalite nei priešintis, nei atsikalbinėti, nei kažkokiu būdu ignoruoti jų įsakymus. Jūs esate 100% pavaldus. Aišku, daug žmonių to nežino ir paprasčiausiai gali būti prieš juos naudojama prievarta ir jie bus kalti vis vienas. Tai bus traktuojama kaip priešinimasis policijos pareigūnai ar karo policijos pareigūnai, nes jiems yra suteikiamos teisės, o apie tai nėra informuojama. Aš nesuprantu, kodėl per žinias yra kalbama apie šuniukų gelbėjimą, kad mes turime gelbėti save, o ne žiūrėti, o ne gelbėti šuniukus tenais, kalbėti apie kažkokius nesąmonės, kaip su seneliu šalčiu bendrauti per televizorių. Geriau pamokytų, paaiškintų apie įvedamus įstatymus ir pakeitimus, apie kuriuos nėra kalbama, kurie iš tikrųjų yra labai aktualūs mums visiems ir labai svarbu žinoti apie tai. Tai net nežinau, ką jūs apie tai manot. Labai prašau mane pataisyti, nes aš tikrai nesu kažkoks specialistas. Bet kai pažiūrėjome įstatymą, tai nu, kaip ir aišku viskas, kokios teisės yra suteikiamos mūsų valstybės pareigūnams ir kokias teisės jie turi. Žodžiu, visas teisės. Teisėjų teisės turi teisę nuspręsti be teismo sprendimo ir daryti bet kokius veiksmus. Tai va, bet koks pasipriešinimas ar bet koks neigimas, tai bus traktuojamas kaip jūsų nusikaltimas. Netgi jeigu jūs įtarė kažkuom, jūs ir galite tiesiog prieš jūs naudoti prievartą, ar jūs susirinksit nesankcionuotam mitinge, ar kažkur prieš jūs irgi gali naudoti prievartą, nes jūs gali būti traktuojami kaip grėsmė valstybės suverenumui. Ar esate kažkoks nusikaltėlis, kuris bandote pasakyti savo nuomonę? O jūs už tai gali ir nubausti. Tai jo, čia pakeitimai įsigalios šio mėnesį. Ir iš tikrųjų nežinau nei kaip vertinti, kodėl tai yra daroma, kodėl žmonių atimamos visos teisės ir suteikiamos tiesiog valstybės tarnautojai, kuris gali nuspręsti už teisėją viską. Tai primena, kai mačiau kažkokį fantastinį filmą, viena akim užmesdamas, kaip, nu, ten toks nesąmoningas, ir man tiesiog juoką kėlė. Vadinasi, ten tokie važinėjo ten su kažkokiais fantastiniais motociklais, ir ten gaudė narkotikų vartotojus, ir kurie policijos pareigūnai panašiai apsirengę kaip karo policininkai, ten su maskėm, tokia kaip profesionalai. Jie vadinasi teisėjai ir jie nusprendžia tuo metu tą žmogų nušauti ar nenušauti pagal nusižengiamą įstatymą, juos ten nušalė, kur jis žodžiu, ten pastatė susirinko. Nu, žodžiu, toks fantastinis filmas įsigalioja pas mus įstatymuose ir paverčiamas realybė, kad karo policininkas patapęs teisėjų gali nuspręsti, kaip su fiziniais asmenim, ten su vadinamus piliečiais gali elgtis grinai savo nuožiūra. Ačiū labai, kad
domitės, čia tik dėl jūsų darau, o nes... Nes iš tikrųjų turiu asmeninių interesų, nes tai mane liečia irgi. Esu, kaip bebūtų, kad negyvenu Lietuvoje, bet esu Lietuvos pilietis. Ir mano daug artimųjų draugų ir pažįstamų gyvena Lietuvoje, kurie tiesiog nesidomi, daugelis iš jūsų irgi nesidomi įstatymais. Aš irgi nesidomėjau įstatymais, bet tai yra labai svarbu žiūrėti, kokie pakeitimai, kokie veiksmai yra daromi ir kas mūsų laukia toliau. Nežinau, kiek galima čia kalbėti apie sąmokslo teorijas, bet sąmokslo teorijos kaip ir tampa realybė. Gaila, gaila, labai tai matyti, bet, bet yra kaip yra. Gerai, ačiū už palaikymą, ačiū už žiūrėjimą. Ir na, gal iki kito pasimatymų, žiūrėsiu, jeigu neįsiverš kas nors pas mane ir už mano paviešintą realybę nebūsiu nubaustas karo policijos. Aišku, gerai, na, tai tiek šiandien ir iki.